Robotai medicinoje jau beveik 30 metų dirba pirmaujančiose pasaulio ligoninėse. Jie ne tik konkuruoja su specialistais, bet ir gali juos visiškai pakeisti. Diagnozuojant ar ruošiantis operacijai, tikime 100% tikslumo. Būtent tokį tikslumą šiandien demonstruoja dirbtinio intelekto technologijos medicinoje. Robotai slaugytojai jau gali perimti visas slaugytojų funkcijas. Jie netgi pranašesni už žmonės. Jie tikslus ir veiksmingi 24 valandas per parą. Viena didžiausių ir sudėtingiausių slaugytojų atliekamų procedūrų yra kraujo paėmimas iš venos. Remiantis statistiniais duomenimis, slaugytojams sunku paimti kraują 30-60 pacientų iš 100. Pasikartojantis adatos įvedimas grėsia sužalojimu ir venų uždegimu, dar blogiau – trombozė. Robotas niekada nepraleis, nes jo jutikliai aiškiai mato kraujagyslių sienelę infraraudonųjų spindulių spektre. Mašinos jau turi gydytojo licenciją. O tai reiškia, kad jos gali oficialiai dirbti kaip gydytojai. Kinijos robotas diagnostikas Xiaoyuan išlaikė nacionalinį medicinos licencijos egzaminą ir gavo leidimą gydyti žmonės. Jis surinko 96 balais daugiau nei reikalaujama teisės aktuose ir pranoko žmonių kandidatų įgūdžius. Šiandien dirbtinis intelektas sėkmingai pakeičia specialistus ne tik diagnostikos ir gydymo, bet ir chirurgijos srityse. Robotai patys parenka efektyviausią ir švelniausią operacijos planą konkrečiam pacientui ir atlieka pagrindinius operacijos etapus. Naudojant dirbtinį intelektą chirurgijoje, galima gerokai sutrumpinti operacijos laiką. Pavyzdžiui, galvos smegenų operacijoje nuo 10-12 valandų iki 2-3 valandų pašalinti auglius mikronų tikslumu, sumažinti kraujo netekimą, infekcijos riziką ir komplikacijas. Vienas robotas gali pakeisti visą gydytojų komandą, o jo kūrėjai jį įdiegė 1000 geriausių specialistų patirtį. Operacijos atliekamos naudojant dirbtinį intelektą užtikrina greitą atsigavimą ir trumpą pooperacinį laikotarpį. Pavyzdžiui, valdydami robotą be laidžių ryšių, gydytojai dabar gali gelbėti už 100 km esančių žmonių gyvybės. Michigano kardiologas Ryanas Maderis atlieka perkutaninę koronarinę intervenciją. Tai metodas išgelbėti žmogaus gyvybę ūmaus miokardo infarkto ir staigios širdies mirties atveju. Viena standartinė procedūra atlieka 4 žmonių komanda ir ji vidutiniškai trunka 1 valandą. Naudodamas dirbtinį intelektą, vienas gydytojas per kelias valandas išgelbėjo 36 pacientų gyvybės. Universalus Da Vinci robotas chirurgas atlieka visų rūšių organų operacijas. Vien Amerikoje 80% vėžio operacijų atliekama naudojant šį robotą. Pasaulyje Da Vinci naudojančių robotų operacijų skaičius artėja prie 2 milijonų. Robotai įrengti Jungtinėse valstijose, Izraelyje, Vokietijoje, Pietų Korėjoje, Japonijoje, Singapūre, Rusijoje, Ukrainoje ir kitose šalyse. Amerikiečių robotinis chirurgas Star pranoko Da Vinci. Jis gali savarankiškai išpjauti auglį. Tai pirmas robotas galintis savarankiškai atlikti minkštųjų audinių operacijas. Šio tipo operacijos yra sunkiausiai įvaldomos robotikos metodas. Minkštųjų audinių pjaustimas ir siuvimas yra vienintelis dalykas, kurį chirurgams vis dar teko atlikti operacijas su robotais. Star išsprendžia ir šį klausimą. Šiandien gydytojai asistuoja dirbtiniam intelektui. Milijonai žmonių visame pasaulyje laukia eilėje organų transplantacijos. Vien Kinijoje į laukiančiųjų sąrašą įtraukta 1,5 milijono žmonių, o JAV kasdien miršta 20 žmonių nesulaukusių donoro. 2017 metais Rusijoje 6 milijonams žmonių teko tik tai 900 donorų. Milijonai žmonių visame pasaulyje, tarp jų ir vaikai, miršta. Tai bauginanti šiandienos vartotojiškos visuomenės, kurioje žmogaus gyvybė nėra vertinama realybė. Technologija, galinti išgelbėti šių žmonių gyvybės, yra 3D organų spausdinimas.
iki šiol buvo atliktos ragenos, odos, šlapimo pūslės ir kasos transplantacijos. Klausimas. Kodėl šios technologijos nediegiamos masiškai? Diegiame technologijas, kad sunaikintume vieni kitus ir neskubame visuomeniai pateikti to, kas gelbsti žmogaus gyvybę. Vartotojiškos visuomenės formatas nėra pritaikytas gyvybių gelbėjimui. Dėmesio. Dar efektyvesnė ir prieinamesnė technologija. Nanorobotai yra milijoną kartų mažesni už skruzdėlę. Jie veikia organizmą atominiu ir molekuliniu lygmeniu. Jais labai tiksliai atliekamos mikrochirurginės operacijos, šalinami kraujo krešuliai, uždaromos žaizdos, greitai ir pigiai diagnozuojamos lygos ląstelinio ir molekuliniu lygmeniu ir veiksmingai tiekiami vaistai į sunkiai pasiekiamas kūno vietas. Nanorobotai gali pertvarkyti tą pačią ląstelę ir taip išgydyti vėžį arba išauginti naują koją vietoj galūnės protezo. Jie paprasčiausiai jas surenka iš aplinkinių molekulių. Jie taip pat gali surinkti savo kopiją, tai yra gali daugintis. Nanorobotai gali ir taisyti, ir naikinti žmogaus kūną. Viskas priklauso nuo konkrečios programos, kurią jie gauna. Įsivaizduokite, kad geriate tik stiklinę paprasto vandens, o joje gydytojai. Nanorobotai, kurių jūs net nepajusite. Pagalvokite, kad vienu metu lankėtės pas diagnostiką, terapeutą ir aukštos kvalifikacijos chirurgą. Judėdami po jūsų kūną, jie ne tik neskausmingai ir neklysdami nustatys diagnozę, ne tik suras uždegimo židinį, bet ir pašalins bei visiškai atkurs jūsų organizmo funkcijas. Tokių nanomedikamentų gamyba kainuoja vos kelis centus, o jų surinkimas trunka vos porą minučių. Tai alternatyva bet kuriam gydytojui, kuriam mokytis reikia daug metų ir milžiniškų lėšų. Taigi, jau dabar yra daugiau nei pakankamai technologijų, galinčių ko veiksmingiau pakeisti bet kurią medicinos specialybę. Jas sparčiai tobulėja. Tačiau vartotojiškos visuomenės formato sąlygomis šių technologijų naudojimas prives prie to, kad žmonės, kurie dar vakar gelbėjo mūsų gyvybės, šiandien liks be darbo ir pragyvenimo šaltinių. Dabar technologijos turi šansą pakeisti pasaulį. Tačiau kokie tai bus pokyčiai priklauso nuo mūsų pačių, draugai.